Ну, а как заключиться с секс в большем школе за чинья, мы живем в Россию в 53. Чинья с позодом с Асмом Волкова, чинья нам с Гаурисом Вайт Ай Брим. Мы не сам посырал, то поставил какой Бримы картис, картис ряд картис и Блу Брим коксай. Два арба кокя вимба. Тема, что я Асм 71 с чем-то спотек, либо сред 20 метров. Тема, что я Турмундр Чосмешкирес, найс, тема. Гаудисим Манкестер, Манкукуно, тема, что я Турмундр. Trečios man neblogai irgi, toks 184 gramų tipo mepė, tai yra D5 žemėlpį. Štai, prisitraukiam, užsimetam. Tai va, gaudysiu su S8 kabriuku, Kesterą naudosiu, 30 gramų sinkerį, Lupriga. Ant kitų užsidėjau biškį mažesnį lyderį, ant šitos vienintelės tokį pasidariau, nes neturėjau 4,1 kino. Aš jau galėjau pasidaryti, bet tingėjau, tai va, S8 kabriuką naudosim. Ant šito irgi Lupirigas, ant šito man rodas inline padaręs, jo, šito inline irgas. O štai turime pirmos miškrės. Pabandysiu pasigauti vaidai Brim trofėjų, žiūrėsim, galbūt ir per video pasigausim. Ir čia nutrūko, bet kažkas tikrai buvo, nes vaidai Brim trofėjus reikia Volkovai, aš jo neturiu. Bet tikrai norėčiau šį pasigauti, matome statistiks nuėję Volkovai, va štai reikia vaidai Brim. Tai va, kartais pasitaiko čia ir vimba, tai va, galbūt ir vimbos trofėjų pasigavęs, aš turiu pasigavęs jau senokai palyginus. White Brimai čia pasitaiko kartais ir Blue Brimai, tai va, visai neblogas spotas, sakyčiau, gan efektyvus skibimas yra. Tai va, ir jo vakar, žinokit, ant ulto kanto žaidžiau kuori, buvau nuėjęs pabandyti su sputnikais ir žinokit, taip pasiteisino. Žiūrėkit, GK pasigavom, pasigavau per 12 minučių kuori čia trofėjų vakar. Ant Sputnik Proton per 12 minučių įsitraukiu. Nesitikėjau visiškai trofėjaus, aišku, nuo old accounto. Norėčiau ant main, kad būčiau pagavęs, bet tinka old accountas, svarbu pagavau. Dabar turiu Quarry Char trofėjų, kas yra žiauriai awesome. Vienas Quarry Charas buvo per 2 valandas ir pastaikė trofėjus, tai man labai sėkmingas buvo. Ant Hunterą kaip tik, bet labai greitai įsitraukiu, aš net negaliu to patikėti, kad taip greit galėjau ištraukti tą Quarry Charą. Per 12 minučių ir aš jį turiu su Sputnik Proton. Jis yra 8,5 kilų ryte. Tai va, tikrai gan greitai įstraukiam. Bet aišku, tikrai nustabu. Man tikrai tinka. 500 silverą užsidirbau. Kaviniai būčiau virš 1000 gavęs, bet nu, dabar žinot, kaviniai padidintas laikas, taip tai gal būčiau sulaukęs, bet dabar ar tik čars atsirado ir jau dings tik po 1000 valandų. Tai va, tikrai daug ką laukti yra. Tai vėl to nelauksiu. Gerai, rūfę pasigavom, šitą paleisiu, nereikia. Šitam pirmos miškerės kimba. Gerai. Štai, čia ant sabrės yra. Čia yra ant mūsų Kesterio, čia yra White Brim, aš reikia tokiai. White Brim trofėjų, jeigu pasigaučiau ir labai norėčiau šiaip. Trofėjus reikia Volkove. Štai, turim White Brimą neblogą. Čia markeris, tada White Brim trofėjus yra 800 gramų. White Eye Brim trofėjus yra 600 gramų. Vimbo trofėjus 1,5 kg, man rodos. Ir jo. Blue Brim trofėjai 750 gramų. Aš tai turiu man pirmos miškrės žuvį, tai yra ant sabrės. Štai trečios kažkas va neša, mato žilką, bėgioja po biškį. Gerai, štai turim kuoja. Gerai. 300 gramų, paimsim. Štai trečios yra. Miškrės. Nu, štai dar viena šia bus, galbūt jau ir White Eye Brimas, būtų visai gerai skaičiau. Tai yra nedidelis White Brimas, okei, aš šitą paleisiu. Nes, nu, toks nedidukas, nereikia tokio mums. Paimsiu didesnį, nebent. Nu, aš tai turiu man trečios miškrės. Gerai. Tai va štai, kasgi čia. Čia yra mūsų trečias White Eye Brimas. 129 gramai. Ir aš paskėsiu 7 gramų jautrumą. Kuvikia tip. Štai, užsimetam vėl. Gerai, tai va, atina naktis jau. Vašlaitas mano jungtas paruoštas. Nes ką tik grįžau už Tunguskos. Čia iš karto jau ant White Eye Brimų, nes kėliau procentus vėl. Va, turiu jau dabar 71% turėjau 69,9 prieš šiandien per Happy Hour keliant, tai va tikrai nemažai pasikėliau, sakyčiau šį kartą. Visa 1,1%, tai va, trūksta 2% ir semerčių, bet galėsim naudoti. Dėl to, nes plazmą meškę pirksiu, nei man 7% pridės, tai va, labai geras dalykas bus. Man reikia 73. Aišku, dar pinigų trūksta iki jos, bet turėčiau šiandien ir burtojau sustupyti tikrai. Nes šiandien dar neturėsiu vis tiek aš, kai matot, tos sandwich baito, tai va. Vis tiek reikės dar pinigų užsikelt. Va kažkas ant pirmus kybo, bet paleido, paliko masalą. O, antros sulenkė. Ir nutrūko. Super, tau. Ant trečios paėmė kažkas šį kartą.
Tai yra vaitai brimas. Ne vaitai brimas, o vait brimas. Štai 373 gramai. Nice. Tinka. Man toksai. Gerai. Vadvėjas mūtė 6 šubis, 3 vaitai brimai, kai matot. 2 vait brimai ir vienas raučias. Jo, visai normaliai skaičiau. Siek jos nėra tokia kaip ir žuvis, kurį metat ir traukiat, nebent aktubai dažniausiai tai būna, bet laukovė nelabai taip. Jo, bet vis tiek sakyčiau, visai neblogas kibimas jų palyginus. Štai, tu ir man antros miškrės. Galbūt dar vienas bus vaitai brimas. Jep, štai ketvirtas mūsų. 159 gramai. Gerai, štai užsimetam. Ok. Nežinau, ką čia turiu, bet čia jau ne vaitai brimas. Čia kažką jau kitą įkabinau. Ok, žiūrėkit. Čia jau brimas koksai galbūt bus, spėju, aš neįsivaizduoju. Turėtų būti, nes vait brimas tikrai taip nespūrintų. Ar strauktų lengvai palyginus. Čia yra jo ide. O, žiūrėkit, iš viso. Pusantro kilo ide. Supratau. Supratau. Nu gerai, paimsiu. Vat ir starber aš tų žuvų neapsimoka gaudyt, aš atėjau dėl trofėjaus bandyt pasigaut, nes Vaukova noriu kuo daugiau trofėjų susigaudyt. Štai turim kojikę, nebloga, visai. 744 gramai, nebloga. Gerai, štai trečias yra, miškirės, bam. O jeigu neturi tokių lyderių 60 cm, taip tai reikščiau gali naudot paprastus, nieks neverčiai sunaudot buvo tokių lyderių. Oi, paleidau netyčia. Na, tą pasvaudžiai, nu nieko. Turėsim paleidę kuoją. Nu, bet kas, kaip keturi vaitai brimai, visai neblogai skaičiai. Žiūrėkit, ir vimbą pasigavom. 600 gramų. Nebloga vimba. Nežinau, man vimbas tikrai labai patinka. Įdomi tokia žuvės ir tas lūpas tokias turi. Tokias labai plačias. Kaip matot, labai matomos. Nu jo, vimba neblogai, neblogai. Man tinka su vimba. Pasigavus būt. Nu, aš tai kažkas kybina antros miškirės dar. Gerai, šitą prisitraukiam, štai prisitraukiam. Nu va, šitas geras dalykėlis yra camping lights. Reiktų man dar vieną manų nusipirkt. Tada iš viso turėtų šviesiau būt. Tai man gerai. Antros čia kybina, ar čia bėga žuvis? Gal ir yra. Jo, yra. Ok. Kiek jinai čia bus? Ir čia yra white eye brimas. Nice. 138 gramai. Neblogas. Svarbu bent jau kimbai, reiškia, čia jų yra nemažai. Palyginus jo trofėjai tikrai yra šansų pasigauti, nemažai, mačiau ir žmonės pasigauna trofėjus dabar. Va, va čia va, vyklį. Mačiau ir aktubui dabar įsilupinėja žmonės jų trofėjų. Ne vien Vaukove. Jo, matai, va, aktubui enkedis fly dabar kimba 51-138 spotė, kur valdai, kiek mačiau. Va, tikrai visai neblogai įdomi, sakyčiau, visai netgi. Žai, turi man pirmos ir lietus atėjo. Iš Rauburgo, iš Edzius atėjo pas mane. Bet tu sakė. Nebėt to, kad nereik, paleisim. Okay, štai turim man pirmos miškirės. Sabrės, tai jau pasakau kelias idės. Dabar idės gan aktyvos yra šitos spotė. Štai dar vienas vaitai brimas. 173 gramai. Gerai, tai va, pasakau, idės dabar visai neblogai čia kimba, sakyčiau. Vakar irgi čia bandžiau ir va dabar jau pasikavom, kiek čia įdžiūdų. Netgi 3 turi, matot, ir visai neblogo dydžio. Tai va, štai jau antros kybina įdė, kai matot, jo neblogai jos skimba čia. Štai turim, vai tai brimo, žiūrėkit, o šitas jau gražuolis, jau gražuolis. 262 gramai jau čia atmarkerį pasigavom, nebloga. Čia man rodas paliko. Ai, žiūrėkit, yra. Bet va, vėl spūlina. Aišku, nu, ai va, žiūrėkit, pasidavė. Bet čia bus įdė, ne markerį, nespėjau čia. Tai va. Arba ne, žiūrėkit, vimba kokia išlindau, papa. Kilos 300, opa, kokia gražuolė. Ho, ho, ho. Man patinka tokias jau. Čia jau nebloga ir pinigėlį duos tokia. Jo, galim nubėgti tada pasižiūrėti, kiek uždirbom silverą. Per šitą laiką, kiek mes čia, 20 minučių. Žiūrim, kiek gausim. Stiek man pačiam įdomu, va čia va yra. Šopas, tai va tokį kaip ir patarimą turiu. Naujiem žaidėjams, kurie galbūt nežino apie tai. Tai va, yra. Nereikia valti, žinokit, jums čia atplaukti iš šitas salas. Tiesiog toks dalykas yra kaip ferry. Su ferry nemokamai gali tiesiog atsisponinti iš šitas salas, kas yra labai geras dalykas. Štai žiūrėkit, kaip tai padaryt. Tai tiesiog, matot, čia va yra ferry.
Pasaulio tveri? Bam, atsiponė, atsiponė. Va šitas va stulpas yra feri, pasaulio atsiras čia. Na, tikrai ne, visai neblogai. Na, per 20 minučių užsirbom 60 serverą, vim padavę, netgi 17. Neblogai. Tai va, pažiūrim kas čia. Gera galbūt kavinė kažko reikia. Ir ko reikia, štai žiūrėkit, turim idę. Persiduosim, nice. Vai tai brimu, reikia trijų, aš tai vieną turiu, galėsiu persiduot paskui. Nes dar čia pažvėjausiu šios. Nu visai normaliai sakyčiau, užsidirbom. Gerai, man tinka. Ir aš viską persiduosiu, skiriu savaitę brimą. Štai, užsidirbom tada apie 70 serverą. Visai neblogai, tai važiau reičiausiam, kad žiūrėtumės buvo šmiškutis, nepamirštamas sos, like, subscribe mygtuką. Ir susikasim kitam epizode. Ate.